jie pataiko. Ir atkovoja kamuolį padedamas Erikui Kučiauskui ir du taškai. Erikas Kučiauskui, tas apalų komandos gynėjas Arvidas Gronskis ir štai ši ataka, kuomet dviesia. Kęstutis Pilipauskas ir Andrius Giedraitis sužaidė prieš Aleksandrą Satyrovą ir Erikas Kučiauskas puikiai išnaudojo. 5 sekundės, Kalnietis prieš Gecevičių, iš labai toli. Kokį metimą pataiko Martynas Gecevičius. Dar ne viskas. Nepralaimėjo nerusinių, tačiau prieš savo pagrindinį priešininką patyrė abie aikštelę. 7-2. Na, Gintaras Krasikas po pirmojo superfinalo mačo prisipažino, jog 7 sekundės lieka aikštės šeimininkam. Čekas Eitsonas numeta kamuolį Jomantui. Jomantas iš labai Bardas pelno per du taškus. Ir žalgiriečiai sužaidė taip, kad treneriui nereikėtų.